Živila! Kas pas dar, remotinėl? Nu, neatspeši. Nu, tai jei neatspeši, tai išsyk sakyk. Nu, negaliu. Jau šį sekmadienį, Liepos 14 dieną, vyks Klojimo teatro festivalis. Pamatysime naujausiai Arnoldo Vaznelio spektaklį. Šiandien kalbiname patį šio spektaklio autorių. Taigi, kaip žinome, artimiausiu metu per Klojimo teatro festivalį išvysime tavo naujausiai spektaklį ir tai bus premjera. Ką gali pasakyti apie spektaklį? Spektaklio pavadinimas tai yra Juodas sapnas. Juodas sapnas dėl to, kad tai yra juoda komedija. Juoda komedija nereiškia, kad bus kažkokia užgaulinga ar panašiai, bet tai bus apie dalykus, apie kuriuos iki galo nėra kalbama. Bus visokių intrigų, bus kaip ir pats pavadinimas sako, juodas sapnas bus ir apie juodą odį. Inspiracija kilo iš Juozo Vainos, jo tėvas arba senelis buvo Amerikoje ir būdamas Amerikoje nuėjo pas dantų gydytoją, kuris buvo juodaodis ir paklausė, ar pas juos angelai ir yra juodi. Tai iš tur gimė mintis padaryti tokį spektaklį. Kaip seniau galėjo žmonės galvoti, elgtis, kalbėti apie žmogų, kuris būtų juodaodis atvykęs pas juos į kaimą. Dabar pasakyk, kaip suprantu, spektaklyje bus juodas jumoras. Kodėl būtent pasirinkai šį žanrą? Juodas jumoras dėl to, kad labai mėgstu juodą jumorą ir retai būna juodo jumoro, ypač juodų komedijų. Jos yra kažkur, bet pas mus tai yra gan retas dalykas. Kas vaidina spektaklį? Ar tai patyrę aktoriai, ar iš kažkur tavo surinkti žmonės? Spektaklį vaidina mūsų kraštiečiai, dauguma jų vaidina Klojimo teatre, ar vaidina kregždėjai, kregždutėjai. Tai jau yra žmonės patyrę, aišku, su tokiais ir lengviau dirbti, bet jie ir mieliau ateina. Kaip dažnai repetuojate? Repetuojame nedaug, nes buvo visokių gastrolių ir šiaip visokių renginių. Dėl to repetuojame neilgą laiką, nors buvom pradėję sausio mėnesį. Po to buvo ilgesnė pertrauka ir dabar kažkur nuo 2 savaičių maždaug pradėjom vėl repetuoti ir repetuojam, kada tik galim. Kada pradėjai rašyti scenarių šio spektaklio? Šio spektaklio scenarių pradėjau rašyti prieš, sakykim, pabaigoje praeitų metų. Kiek užtruko laiko rašyti šį scenarių? Parašyti šį scenarių laiko užtruko nedaug, nes mintis jau buvo kažkur anksčiau. Sunkiau buvo sugalvoti visą istoriją, kas po ko, kokie personažai, kokia problematika. Bet kai jau šitą viską turėjau, taip pat surašymas užtruko labai trumpai. Ar tai yra tavo paties rašyti tekstai, ar iš kažkur rimti? Dauguma jų tų tekstų yra mano paties rašyti, bet kai kuriuos sakinius ar žinomus pasakymus esu pasiskolinęs iš kitų žmonių, iš juokingų situacijų jų gyvenime. Dažnai kažkas kažką papasakoja įdomaus, tai tą ir įterpiau į scenarių. Žodžiu iš kasdienybės. Kas čia daros? Kodėl čia čiopina viskas? Baca sapnas. Atduok mano šnapsų. Ne, aš visus gersiu. Nu, palauk. Spektaklis vyks Lietuvių kultūros namuose, Punske, 14 Liepos, tai yra sekmadienis, 15 valandą. Mes esam 6 pagal
eigą. Kviečiu visus į visus spektaklius, nes bus labai įdomu. Я люблю, как ты делаешь. Я люблю, как ты делаешь.